Mes prie Nemuno užaugę. Šarai pasilik, ačiū Šarai. Tokie užrašai praėjusių metų birželį pasirodė ties išvažiavimu iš Kauno stovinčiuose reklaminiuose stenduose. Jau po 2 dienų Šarūnas Jasikevičius pasirašė naują 2 metų sutartį su Kauno Žalgiriu. Atrodytų, Šaras turėtų likti Kaune iki kitų metų vasaros. Tačiau neabejojama, kad po įspūdingo sezono Žalgirio vairininką norės prisivilioti dar gausesnis būrys turtingiausių klubų. Tik turi likti. Ką, geriausiai treneris? Pagal visą Žalgirio žaidimą, pagal viską, nu, taigi jis pakėlė viską, kaip sako, aukštumas. Neįsivaizduoju, nors būtų gerai, kad liktų. Gal kažką ir sugalvotų žmonės, nežinau, kažkaip, nu, surink pinigų, tu bent sezonai kokiam, nežinau, tiesiog. Labai norėtume, kad liktų, bet ko gero, kad išvažiuos. Kodėl taip manot? Nu, labai gerą reputaciją susikūrė. Manau, kad neliks. Kodėl taip buvo? Žmogus pasiekęs tokias aukštumas, manau, kad bus perpirktas. Toks labai charizmatiškas, labai labai teisingas žmogus. Kaip jūs man, kas jį galėtų Kaune laikyti, nes, na, galima tikėtis, kad jis turės tų pasiūlymų, iš ko reikės. Neįsivaizduoju, žinokit. Bet norėtumėt, kad liktų. Aišku, labai. Mes norėtumėt, kad liktų. Į naudą būtų. Į naudą. Taip. Sirgaliai ir ekspertai vieningi. Žalgirį į Eurolygos ketvirtfinalį atvedė Šaro magija. Įgimtas krepšinio intelektas, ilgametė patirtis ir neabejotinas autoritetas. Žaidėjai, dauguma iš jų nieko nėra pasiekę iki šiol, ar ne? Tai yra, ką darė praeitą sezoną Brendonas Deivisas, ar ne, žaidė Monako klube čempionų lygoje, ar ne. Kevinas Pangosas praeitą sezoną Žalgirį buvo vidutiniokas Eurolygos ir daug kas norėjo apskritai išmesti iš komandos. Ar ne, pasižiūrėjęs, kad Žalgiris padarė su vidutiniais žaidėjais, kurie niekada gyvenime net negalėjo svajoti, kad jie gali žaisti Eurolygoje dėl kažkokių vietų suburti komandą. Tai vienareikšmiškai yra Jasikevičiaus nuopelnas ir po šio sezono jis į savo rinkos vertę pakėlė dar daugiau, nors pernai jisai rizikingą sprendimą priėmė, kai neišvažiavo į Barseloną. Jam leidžiama dirbti laisvai, jokio spaudimo nėra, jis renkasi, jis gali pasirinkti žaidėjus, gali pasirinkti strategija, ką jis ten nori, ir iš tikrųjų to spaudimo nėra, visi jo pasitikė. Yra trenerių žymiai lengviau yra dirbti. Tai va, Jasikevičius toj situacijoje atsidūrė šiai dienai. Ir aš manau, va, tas bendras toksai reikalas, tas visas tokia jungtis, apie kurią aš minėjau, ir davė tos rezultatus šiai dienai. Edgaras Pulkovskis pritarė, kad laisvė Šarui svarbi, bet Žalgirio klubo galimybės gali neatitikti legendinio įžaidėjo ambicijų. Ir ne pinigai čia svarbiausi. Jisai gaus vėl, galės rinkti komandą, kaip norės, vėl sirgaliai plos, mylėsi, jis galės vėl Lietuvoje kalbėti, ką nori, ar ne, galės vėl visus mokyti, vėl galės būti tas, bet ar Žalgiris yra, ar galima Žalgirį sulipdyti į finalinio ketverto komandą, čia jau turbūt reikėtų kažkokio nusiklaus 3-4 metų darbo, aš po šio sezono nemanau, kad Kevinas Pangosas liks, ar ne, tai yra vienas kertinių žaidėjų, vėl reikia ieškoti, vėl lipdyti, pasiseks, nepasiseks, kaip greitai perprasta sistema. Aš galvoju, kad Jasikevičiaus vietų tikrai važiuočiau kitą komandą, bet tik su sąlyga, jeigu ten gausiu visišką laisvę rinkti žaidėjus. Jasikevičiaus vedamas Žalgiris reguliariajame Eurolygos sezone pelnė 18 pergalių. Šis žygis komandos biudžetą papildys beveik 700 tūkstančių eurų. Reporteriai Kristina Karlonė ir Donatas Grybauskas.